antra diena. Palapinė ten stovė, visai netoli nuo ten, kur aš buvau. Palei visą Balatono ežerą važiuosiu šiandien. Link šitą Balatono ežerą išties galima apvažiuoti irgi visą dviračią. Apie gal kokį 150 km visas jisai toks pailgas. Labai noriu lysti į tą vandenį, bet va, pavyzdžiui, visur privatus namai, privatus pležai, tvoros. Nei kur pralys, nei kur perlip, bet čia kažkoks krantukas. O, va čia bus labai gerai. Šešias ryto. Kruesaną šiltą su kavos ir tokį išbandysim, kad jau čia esam. Vengrijos valiuta visada būna, tai ten 1000 ar 2000, ten vos ne eurų, jeigu kažko daugiau pasiėmė. Tai atrodo visada labai daug pinigų, bet maždaug 2000, realiai, jeigu man atrodo 5 eurai, tai maždaug tik vadovaujas visada. Skanaus visiems su pusyčiai. Kažkuo šitas Balatono ežeras labai panašus į Vokietijos Konstanco Odenzie ežerą. Toks irgi pailgas, aplinkui galima apvažiuoti. Susidariau įspūdį, kad cirkai Vengrijoje labai populiarus. Ne pirma iškaba, ne pirmas cirkas. Ir ne tik kurortuose, paprastuose miestuose irgi. Pusė 11. Turiu 70 km, kadangi nebuvo sukilimo. Galvoju dabar antrą kartą išsimaudyt. Aplink visą šitą ežerą yra visokių paplūdimių, vilų, namų, žmonės važinėja dviračiais, sportuoja, žaidimo aikštelių pilna, poilsiaviečių pilna, krantų pilna. Nakvynių vietos irgi tikrai nemokamai įmanoma atrasti. Gylis koks. Taip prie visų krantų mačiau tikrai nėra gilu. Linkėjimai. Pasiėmiau vadovę, gal 2,50 €, bet čia dėl to, kad čia kieskeliu prie paplūdimio, kadangi nusprendžiau, kad dar aplankysiu Hevis miestelį. Kiek pastebėjau Vengrijoje, labai daug opelių, vienas dalykas, bet kitas dalykas, jie visi ant langų būna su tais dėklais tokiais. O dėl saulės labai daug mašinų, absoliučiai. Kaip gerai, kad padarytos šitam keli tokios poilsiavietės. Mačiau šiandien daug kas stojo tokiose vietose, kur pavėsis, tai daugelis ir užimta. Nuo gatvės. Kaip atrodo šitas ežeras? Buvo kažkai rašo šitam regione. 2500, tai 10 eurų 3 valandos žmogui. Daug. Ir žmonės šneka irgi angliškai, tas yra labai gerai. Nėra mažiau nei 3 valandų, 3 valandas šiandien prieškentis, tai aš tikrai neketinu. Mano nėra toks tikslas. Jis didžiulis. Nu, būtų smagu, bet... pakeliui bus dar ežeras ir... nevert. Bandau ieškoti skylių, gal ar patekti įmanoma.
Na, bet ne, niekur nepateiksi. Bet pamatyti smagu. Pats ir Heviso miestukas yra vienas iš lankytino miestų Vengrijai. Po 4 šiek tiek pasidėjau kavinukai, kaip tik per patį saulės įkarštį sumontavau video. Atsikėriau, palsėjau, tai galim traukti link Slovenijos dabar. Hevizas iš toliau. Yra ežeras šitą miestukę. Varau paieškoti krantą, išsimaudyti reikia prieš vakarą. Paėmėm išsimaudyti paskutinį kartą šiandien. Trečią kartą jūs įsivaizduojate. Čia vos ne ir nakvot galima. 130 km yra. Tai jau viskas paskendas. Ir šita jau paskendas. Nesmogus krantas nepatiko. Valgau obulį. Ir galvoju, kad lieku čia, ramiai įsikursiu, palsėsiu. Čia net toletas yra lauko. Man atrodo, čia nėra privatų zonų, nes rašytų kažkur. Vandenukų šiandien turim, žitoj bus galima pasidaryti kavytės iš šito. Dabar reikia įstatyti pavadinimą ir viskas eit miegoti. Manau, dviratį čianai paliksiu, palapinę čianai pastačiau. Paskutinę naktelę Vengrijoje šiai dienai su tokiais gražiais vaizdais. Žvėjai parplaukė namo. Visas šitas ežeras nusėtas prie plaukų su valtelėm. Ačiū, kad žiūrit. Ačiū, kad palaikot. Ačiū, kad paremėt. Susitinkam rytoj iš Slovenijos. Iki.